kuo jūs? Aš kažkaip vakar pagalvojau, palauk, o tai aš influencerė, žinai, nes aš kažkur perskaičiau, tipo, nuomonės formuotojai, žinai, ten yra. Ir aš, ta prasme, paskaičiau apie vieną mūsų nuomonės formuotoją, kuri ta prasme, žinu, skambėjo šiek tiek reikalas. Ir aš galvoju, dieve, palauk, bet iš tikrųjų jinai yra nuomonės formuotoja, jinai formuoja nuomonę. Nu, čia yra, ir aš galvoju, aš tai, kas aš esu? Aš esu nuomonės formuotoja, aš kažką formuoju. Ir jeigu aš formuoju, tada aš tikrai kalbėsiu apie eksus, žinokit, tikrai, jeigu aš formuoju. Aš dabar žiūriu, mūsų Indrė žiūriu, tu nesupratai, ar ne, kai tau skambino ir sakiau, persidažyk juodai plaukus, būsi Marija, o tu užsidėjai, džemperį. Ai, nu, balsuokit už mus. Nes mūsų pagrindinė atranka šitam podcastui buvo, kad būtų viena vedėja balta, kita juoda, trečia ryža. Čia aš vienintelis kriterijus, dėl ko mes visos tikrai. Trys kartu. Tai tu nesi, mano šaknis bėjo tauginėjo. Tai gerai, tai gerai. Praskėsti. Tai aš jau, žinok, jeigu dar ilgiau pabūsim, ilgiau pašnekėsim, užauks. Gerai. Antras kriterijus buvo, kad mūsų metų skirtumas maždaug kas 10 metų mūsų kartos. Tai dabar taip yra ar ne? Tu kiek metų? Kiek tau metų? Kiek tau metų? 37 metukai. Tinka. Tai kaip tik tu ten į 30 patenki, ne, tai 40, aš į daugiau. Valio. Nu tai pabūkim tada. Tai tada pabūkim. Pabūkim. Gera atranka, praėjau atranką? Praėjai atranką, taip, praėjai. 300, sakiau, vieną vietą pas mus norinčių buvo vietoj Marijos. Aš tikiu, aš mačiau, aš eilę kokią atstovėjau pačioje. Nu, o kaip, pavyzdžiui, gerai, kai gavai pasiūlymą čia ateiti, ar ne? Tai kaip tu mąstėjai iš karto, ar ne? Nu, mačiau, aš jau nuo vakar čia laukiu. Ar daug sutikot gerų žurnalistų? Ne, vieną gal. Ir ta pati susimovė. Bet aš kalbu ne apie tos gerus, kurie tiesiog geranoriškai žiūri į tave, bet į tuos, kurie pasiruošia straipsnių, kurie įdomesnių kampų palaužo, kur kažkokią temą padaro. Nu, tu prasme, tikra žurnalistika. Aš labiausiai gerbiau žurnalistus, kai mes su Davidu išsiskyrėm ir 3 metus nieks nelindo, nors aš žinau, kad vis tiek žinojo. Ir nieks nelindo iš tokios... Visą laiką juos kažkaip girdavau ir kažkaip jaučiau ir pagarbą tokią abipusę. Nes jie tiesiog nesianalizavo ir nelindo. Ir jau tikėjau, kad tai yra tokia pagarba, kad nu, tiesiog jie žino, bet jie supranta, kad aš čianais niekada nebuvau išsivalkius toje geltonoje spaudoje ir dabar manęs ten tipo neištampys. Bet dabar biškį kitaip. Jezu, aš kaip teniso varžybose. Greit pasakau. Ačiū, kad pasadinat per vidurį. Ne, tu jeigu ką pati atsisėdai. Ai. Taip, aš tau greit papasakosiu. Mes čia sėdėjom, plepėjom, aš, Marija ir Ineta. Ir Ineta papasakojo, kad jos buvusio, jis ne vyras, bet sakysiu vyras, nu vaiko tėvas, nu gerai. Taip. Nu tai va, jos, Deividas, vienu žodžiu, kad turi naują merginą. Tada mes čia pradėjom kalbėti, kaip Neta jaučiasi apie naują merginą. Na, aišku, jaučiasi puikiai, bet paaiškėjo, kad nauja mergina ne kaip jaučiasi. Bet tai, kad ne nauja mergina, jau virš metų ta mergina, tai... Nu, tai patika, kad čia jaučiasi, na? Aš jau išsiskyrus 4 metus, ta prasme, o, kas ten ką atranda. Nu, tai vienu žodžiu, ta mergina Deivido nebe nauja. Paprašė, kad Ineta mažiau, Deivido paprašė, kad Ineta mažiau kalbėtų apie jų gerus santykius. Dėl to antras podcastas kalbam apie Deivido merginą. Apie, apie... Ne, mes nekalbam. Ne, bet čia po to Inetai matai šleifas yra. Taip, taip, aš čia tokį, vat, nežinau, kai šita laida išeis eterį, kokia bus situacija tenais, bet dabar aš esu ant to... išleis straipsnį, ar ne. Ta prasme, aš esu tikrai sužavėta jų, ta prasme, fantazijom ir visa kita, kiek jie sugeba iš to pūsti reikalus. Tai tikiuosi, kad jie nusiramins ir... Čia kas, Deividas su mergina ar žurnalistai? Ne, žurnalistai, apie juos iš viso ten nėra ką daugiau. Ta prasme, viskas ten tvarkoja, bet... Nu, jie dirba savo darbą. Ir faina, kai žurnalistė paskambina, pradedi kalbėti, praeina kokie 15 sakinių ir tu supranti, kad jinai tave girdi ir visiškai supranta. Tada tu jai skiri dar pusvalandį, kad papasakoti savo poziciją, savo filosofiją gyvenimo ir visą kitą. Bet paskui realiai atsiunčia paskaityti ir tu matai, kad tai yra visiškai ne tai. Tai dėl to, kad kai jinai padėjo ragelį, jai redaktorė sako, tu durna, jai atsirašoja grožinė literatūra. Jo, tai
aš kažkaip šiandien dar vat dušė, kai tu man skambinai. Oi. Iš ryto, jinai man skambinai. O jūs kaip freken boks su šitą dušo galbūte, žinai, ir žiūrė, alo. Ir jinai skambinant video, supranti. Galvoju. Nu gerai, tai aš pagalvojau, žinojau, kad visie kalbėsim temą šitą apie kažkokius eks mūsų, ar ten, kai aš pati tampu eks, ar kažkas vat iš tos serijos. Tai aš prisiminiau, kokia galvoju, turėjau klaidą. Tai aš, pavyzdžiui, kai draugavau mokyklai ir jisai susirado ten tokią, nu, tokią kitokią visiškai negu aš, aš labai norėjau nusidažyti plaukus tamsiai, persidažyti. Patapti panašiai. Absoliučiai. Ir aš norėjau biškelį būti apkūnesnė, ko niekada nenorėdavau. Tavarsia, ant kiek turint tokią sumažintą savivertę ir nepasitikėjimą kažkokį savim, kaip galima, nu, ta prasme, nukvakti ir norėti būti kažkokia kitokia, kad labiau įtikti. Tada prisimenu, kai su Leonardu pavėdanosiu gyvenau. Kiek jinai turėjo? Kiek jinai tu vyru klausiuk turėjo? Aš labai reikia užrašinę, duok iš paskaitėlę. Kokie visi garsus jos vyrai. Nu ir ką, kai su Leonardu gyvenai? Tai kai su Leonardu, tai jisai filmavosi, kai tik mūsų pati pradžia buvo, jisai filmavosi tokiam filme apie žydus ir ten turėjo tokią simpatiją, nu, nuskusta galva. Tai aš galvoju, plemiškai, norėčiau nusiskusti. Plemiškai, taip. O paskui, kai buvo irgi viena mergina, kur tokia, wow, ir su grifke, tai aš grifką net nusikirpau. Nu, ta prasme, aš tikrai prisimenu iki pat vat, skirybų su Deividu, ta prasme, čia yra labai geras mano gyvenimo etapas. Aš tik tai po to atsukau į juostelį ir supratau, kiek aš bandžiau visada prisitaikyti. Ir atrodo, viskas gerai, aš savim pasitikiu, viskas tvarkoju, bet jeigu permastau... Ne, aš išjungiau kavos aparatą. Gerai. Jisai tau užė jausi. Bet jeigu viską permastau, tai aš suprantu, kiek aš savim nepasitikėdavau. Ir dabar, kai, pavyzdžiui, atsitinka kažkokie, tarkim, pavydai ar vat kažkokios situacijos, kad aš nenoriu matyti jūsų kartu ten viešumu arba ten kažkas, tai aš suprantu, kad jeigu aš sakau grubiau, kad susitvarkyk savivertę ir tu nusiraminsi, viskas su tavim bus gerai, nes jisai su tavim yra, ne su manim, ta prasme, viskas yra okei, tai aš, ta prasme, turiu teisę tą sakyti ir grubiau, nes aš pati savo, ta prasme, aš pati tą praėjau ir aš žinau, ką reiškia, kai tu pergyveni ir visą kitą, nors tu jau gyveni 10 metų su žmogumi, ir vis tiek pergyveni kažko, tai ten vis kažko nedadar jau, kažko negera, nepilna ir ten visą kitą. Tai va, tai čia pagrindinės problemos atsiranda tada, kai arba pati susavirti, arba tavo eks, arba ten uks, iks, puks. Aš žinojau, kad mano draugas labai mylėjo savo buvusią draugę, žinai, ir man tas toks, nu, kirbėjo. Mylėjo? Labai mylėjo, jo, buvusią draugę. Bet, kaip sako, ne tave, dabar jisai su manim. Ir aš netyčia, tikrai netyčia, pamačiau nuotrauką. Ir ką jūs galvojat, man atvirkščiai negu įmėtai. Man buvo to, rimtai, yeah. Trys juodi plaukai. Rimtai. Ir aš tokia gyvatė. Bet jinai rimtai, patyčių kultūrą. O pažiūrėkit į mane, tokia man buvo. Ką tu sakė? Sakau, čia jinai patyčių kultūrą, supranti, propaguoja. Taigi, ne, žiūrėk, nieks patyčių, nežino. Tu man padarys skandalą, Asta. Aš praeitą podcastą. Supranti, tavo dėka. Aš nusinčiau linkėjimą, matai. Linkėjimą, nusinite išsityčioje. Negana to producerė šitą iškirpo, iškirpo būtent šitą ir įkalė. Ir iškirpsi šitą, turbūt, matomai ir šitą. Ir dabar šitą. Bus tie trys plaukai, ryškiai iškirpsi, ne, ir įdėsi. Nu, bet jeigu tik penki, okei, okay, ne, nesijautink, mergina, penki. O, dieve mano. Ne, aš tik norėjau šito pavyzdžių parodyti, kokio mes skirtingumo, nu... Ta prasme, kad tu tyčiojas, o aš toliau... O gal visas... O tu save keiti. Merginos skirstomės. Skirstomės. Gal apibendinant, tai tavo patirtis ir tavo patirtis ir mano ir kiekvienos vis tiek sueina ir toksai... O tavo kokia patirtis? Mano patirtis, aš labai neturėjus daug vyrų, aš nelabai turiu kuo ir pasidalinti, bet... Tai čia ne nuo vyro kiekio priklauso, nuo tavo tipo durnumo, žinai. Tai durna dar iki dabar. Jeigu to... Šitą irgi iškirp jėnotsą. Jėnotsą.
Ne, man atrodo, kad tai yra, visa pradžia ir yra nuo to, kaip tu pati jautiesi, kaip tu susidraugavus, kaip tu priemi save ir tik po to eina ta kita šalia esančių žmonių įtaka, kaip tave palaiko, arba tave myli, arba tave gerbia, arba tau sako komplimentus. Mhm. Tai kiek tu pati savo esi, o mes tikrai tą turim kiekvieną, nu, nežinau, dar ne vienos moters, kuri... Nebent jūs esat, kur dienos apšvietime jau blogai skamba, atsitraukus visas namų užuolaidas, prieš veidrodį atsistoti nuoga ir sakyt, wow. Aš nu, kur neturi wow, savo. Tikrai, wow. Nu, tai tu jau netgi, toj stadijoje. Net turi netgi savo gražiausių kūno formų nuotrauką ant savo altorėlio. Nu tai, bet gerai, neišsilankščius, nesusiformavus savo viršutinio sixpack'o ir ten neįtampoj, bet apskritai bet tai tu... iš tikrųjų be jokio nu, taip, tokio, kad tikrai neturi jokio priekabio prie savęs. Ne, ne priekabio. Tai vis tiek jie atrandi, nes tu analizuoji, tugi savęs smerki, tu kažkaip lygini su kitomis. Mano va, susitikom su Aneta ir matau. Nu, jinai sako, kokia graži, priejau prie jos, nu mano žandai ir va tokie. Va, dabar merginos atsargiai šypsausi. Up. Ant tiek mano veidas didelis, atsiprašau, pati savo įspėjau į stiklinę. Bet kokia nesąmonė, ta prasme, kokio, kad čia yra įsigalvoti, kokia nesąmonė. Nu, bet aš matau mano, kas blogiausia, geras regėjimas. Aš taigi matau tą, bet esmė juk ir yra nuo to, bet nuo to, kad viskas va čia ir kraunasi okay. tos patirtis ir tada supranti, kad kaip tu susidraugausi su savimi, kaip tu save priimsi, kaip tu save mylėsi, kaip tu save gerbsi, taip tu ir ištransliuosi tai, kiek mes turime daug pavyzdžių, tuos štampinius gražius, nu tipo, kuda, tai ko tu čia zizi, taigi esi kuda, viskas atrodo, daugiau niekas neįsituoja. Daugiau neturi problemų. Daugiau jinai neturi, ir jinai neturi teisės turėti problemų. Ten... Ir kokie jinai gali būti susikaušiusi, kompleksuota, nespinduliuoti moteriškumu, seksualumu ir ateina, pavyzdžiui, ne pagal tuos standartus, pavadinkime, L-dydžio moterį, kuri yra tiesiog įstabaus grožio, transliuoja tą tokį moteriškumą, seksualumą, nu tiesiog, bet jinai turi tą iš vidaus. Tai kai tu susitvarkai su savimi, savo tą vidų, ir čia nėra tokio vieno taško arba vieno akimirkos, nežinau, gyvenime, kur tau pup, pasispaudžiu, sakai, viskas. Nuo šiol, va dabar... Važiuojame aš... mini autobusiuku, vis kompanija. Joje ten dvi, bet kokio grožio mano akiai moteris ir lieknutės ir labai gražios, ir tai buvo kurortė, įdegusios linksmos, žinai. Nu, vienu žodžiu, ir staptelim paimti dar vieno žmogaus ir įlipa, kaip tu sakai, L dydžio, bet tokios stangrutė, bet... Stangrutė. Kas... Joje per charizmą, kas per moteris, pradėkime nuo to, kad įlipo jinai su vyru, jos vyras žiūri jėvą, va taip žiūri jos vyras, kuris visos toks fit, ir visas autobusiukas, mes staiga, žinai, po šešėlyje, ir visos žiūrim, sukaustė žvilgsnius, ji ką darė, ji daug juokėsi, ji buvo geros užkrečiančios nuotaikos, ir visa kompanija žiūrėjo tik ją, ir jinai buvo tikrai, Bet kokio grožio. Va čia tai, ką tu sakai. Dienos, vaisingos dienos dar aš. Vaisingos dienos. Aš tai noriu žudyt. Per vaisingas dienas. Rimtai. Jo. Man tai mistika, kaip jūs jas atskiria. Kas to darosi? Nežinau. Iš karto galima pasakyti, jeigu tu pradedi tą stebėti, visada. Tik tai muzika groja. Nesakyk. Egzistencinis liudesys. Iš karto žiūriu į kalendriuką. Aha, šiandien mėnesinės arba rytoj, visada. O per vaisingas, kokia tu O die, kokia aš graži, kokia graži, pasidarai, įsikeli, po savaitės ar dviejų pasižiūri, o viešpatie, kas tau atrodo, ta prasme, turim tai tada, tu savo buvai graži. Su šitų, graži. Su šitų posakiu ir yra, kai tai. Tu dabar jautiesi šitame taške, tai. Šiandien būtent dabar, negražiai, neprotingai, nefainai. Vaisingai. Žinokit, visada ir vaisingai galimai čia hormonai. Hormonai, ne? Tai visada gali būti blogiau. Žinai ką, Indrutė, mes čia tai pratais parabolėm, bet kas man labiausiai rūpi paklausti, ar tu jau sutikai tekėti? Jėzu, ir ne vieną kartą. Taip, jau. Ne, tai vieną kartą tai sutikai, tai po to išsiskyrė. Bet aš dabar klausiu, ar dabar užvido tu sutikai tekėti. Tai taip, man jeigu ką, du kartus pasipiršo. Ir aš o kodėl jis, ar tu jam? Nu, ten irgi, kalbant tai apie žurnalistų galvoji, temą. Bet tu galvoji, kad prašausi, nu, ta prasme, pralenksi štukytės su žadėtuviu skaičiu? Nežinau, bet grėsia tai. Va taip jau buvo čia. Ai, ne, tai, nu, tai kas, tai visų pirma, taip. Tada sugrįžkime. Sugrįžkime.
Man pasipiršo Vidas pirmas prieš Jėzų metus. Kaip greitai eina tas laikas. Normaliai eina, normaliai eina. Nu. Ne, bet aš turiu žieduką. Vieną stabilų, ne? Vieną stabilų žieduką. Čia prieš metus, kaip bet žinai, kad po metų jau nebegalioja. Palaukite, ponia. Palaukite. Na. Tada aš jam atsipiršau, nes aš jam irgi pagaminau žiedą ir ai, jam pasipiršau. Ai, mes legaliai turime 2 metus. Ai, okay. Tai, jo. Ja. Gerai. Nu. O kaip tu čia gudriai laiką pratempiai, kad nu, reikėtų tuoktis? Su amžiumi. Išmintis ateina. Apie vedybas, piršlybas ir apie tą santykį. Aš dabar suprantu, kodėl pasaulyje vyksta tai ženkliai vėliau, negu kad buvo mums įprasta. Nes kaip aš dabar žiūriu save 22 metų. Tai apie kokią tu buvai vaikutis visiškai vaikas. Taip. Aš prisimenu tave, šakės. Aš tikrai tą tokį visą laikotarpį iki 30 aha. metų, aš per tokias kaip dienines užuoldas atsimenu, o po 30 metų po truputėlį aš jas atskleidinėjau, tiek susipažindama su savimi, tiek suvokdama, kas jau įvyko, per tuos 10 metų, ar tai buvo mano sąmoningas pasirinkimas, ar tai buvo sisteminis kažkoks, įnerimas į to, kad ką reikia daryti, ką privaloma daryti, ką derėtų daryti. Tai taip kažkaip dabar aš tikrai mėgaujuosi ta kiekviena akimirka, ta diena, dirbu kiekvieną dieną su savimi, su savo santykiu, su savo žmogumi, kurį labai be proto myliu, džiaugiuosi tą mūsų kuriama bendra ateitimi. Mes irgi labai džiaugiamės. Ačiū, bet taip labai. Tokia. Mes irgi labai džiaugiamės. Ne, kad išgirstum norėjau. Kad išgirstum. Ai, jo. Tai man tos vestuvės vėlgi, aš ir save susistabdau dėl to, kad ar tai iš tikrųjų, nes nuo pastabaus klausimo, kada vestuvės, ar tos šventės. Ne, man iš tikrųjų pirmas jausmas, net kai man ir Vidas nepasipiršo, aš atsimenu tą momentą, kai mes buvom buitiškai po darbų plen. Sugriuvę, mes turim namuose tokią savo vietelę, žiūrėjom televizorių, kažkaip įsišnekėjom, nes labai faina, kai nes ne tik tai moteris, žinai, o kas čia dabar bus, o kas čia, kur komentuoja ir petrukinė, tai Vidas lygiai taip pat, mes pakalbam, apdiskutuojam ir iš to kažkaip gimė tokia mintis, kad jis taip atsisėdo, žiūri mane, paėmė taip man už rankos ir aišku tas momentas, kad labai tvirtai suėmė man už vidaus, kur aš tada pajutau, kad tai yra būtent ta žmogus, su kuriuo aš noriu gyventi. Nežinau, niekas nežino tos pabaigos, kiek tai užtruks, bet noriu mėgautis kiekviena ta diena, kai mes esam kartu ir stengtis dėti pastangas, paminant savo principus, savo nuoskaudas, savo patirtis ir lipdytis, numetant tai toliau, atitraukiant. Negali būti, kad tas, nu, tiesiog... Tas jausmas, kad nu, norisi atidėti vis dar tažnai, dėl to, kad tu jau turi kažkokią patirtį. Tai ar būtent ar apie tai, keičiasi? Jo, tai būtent apie tai ir yra, kad aš noriu visų pirma įsiaiškinti, nes vestuvės arba kažkokie žingsniai buvo tokie inercijos pagauti veiksmų seka, kur čia baigi 12 klasių, čia dabar įstoji universitetą, čia antram kurse turi atsirasti būtinai vyras, jau galėtum pradėti ieškotis darbo, tada jau žiūrėk, po vestuvių būtinai turi būti vaikas. Toks, Geras, aš čia vyriausia, bet man tu kalbi kosmoso, aš visiškai taip nemąsčiau. Nu, tipo, mano kartoje dar labiau turėtų tai būti. Jo, bet aš jau ir tai jau buvau ta tokia, kur, sakau, mano tėveliai, kaip pristačiau savo vyrą, jie apsidžiūgė, nes matomai galvoja, kad aš gal lesbietė kokia, nes aš niekada nebuvau panirus, aš buvau ta tokia karjeristė, man patikdavo veiklos, aš labai nuo anksti pradėjau dirbti. Tokia smagi labai. Jo, ir man tikrai buvo faina kompanija, draugų, mano draugai buvo visi vyrų kompanija, gal, nu, dabar suprantu, nežinau, kaip būna ta... Stambuolė, linksmuolė draugytė. Stambuolė, atsirado. Taip, aš tikrai buvau... Ne, du putlesnė buvai, aš buvau minkštesnė, taip. Bet tikrai suprantu tą, kad dabar noriu išsigryninti visų pirma dalykus, kurie susiję su manimi ir su mano antraja puse. Įsilipdyti, išsigryninti visą tą šventę, tą formą. O patarimo jau kitų nebeklausiat dabar jau šitoj poroje. Tu atsimeni, kaip tu klausiai patarimo? Aš klausiu patarimą. Buvo BTV balius kažkoks. Jūs dirbot su mantu BTV ir mes su Giedrimu dirbom. Arba, bet vienu žodžiu, mes buvom kartu tą vakarą. Ir jūs abu priejot, tokie kaip vaikų darželis, žinai, čia mes stovim ir prieina jie ir sako,
nu, mes norim paklausti, mes norim, nu, vat, kaip jūsų pora, vat, o mes jė. Irgi, jo, ir tai buvo. Ir pasiekėm pėdom. Ir, nu, va, tai mes kaip patarėm, tai dabar. Tai patarimas patarime, niekada neklausykit kitų patarimų, nes kiekviena istorija yra tokia individuali ir tokia skirtinga. Bet jūs tada labai tikėjote, kad galima mūsų ne, aš patarim. Tikiu, aš nieko neatsiemu, ne vieno savo tikėjimo ir aš savo daviau pažadą, kad nepaisant tų kažkokių patirčių skaudulių išgyvenimų, kad ten sumesiu visus, visi vyrai keulės, visi vyrai ten išdavikai, visi, kažkaip, nu, ne visi. Bet gerai, o kodėl, pavyzdžiui, tau gerai buvo būti su Mantu? Kodėl man buvo gerai? Nu, ta prasme, kodėl šita patirtis yra gera? Todėl, kad aš turiu du nuostabius vaikus. Ir aš labai džiaugiuosi, kad per tą kažkokį tai, kur aš iš pradžių galbūt zizėjau ir galvojau, koks sunkus etapas, koks sunkus išgyvenimas. Nes visų pirma, iš mano tų sunkių patirčių gimė mano tai, ką aš dabar susikūrusi moteriškų auditoriją, mano literatūrą, kurią skaitau, tas tokios patirtis ir tie jokingi visi video. Taigi tu pirma pradėjai kurti tuos visus jokingus video iš namų, kiek ten kūrybos buvo, eiktų sąmonės. Jo, tai tiesiog tie pirmi keliami klausimai, kur nu, apie gimdymą, moteriškumą, motiniškumą, kaip tą motinystę. Iš vis kur tu pati tarp kur vaikų? Aš esu, tada suprano gimimo aš įkūriau pirmą savo verslą, su jais abiem dirbau. Tiesiog aš tokius momentus, kurie buvo be proto sunkus, bet aš neturėjau tam laiko pagalvoti, pasiguosti ir kai visi klausė, kaip tu tai suspėjai, tiesiog nebuvo laiko, kada galvoti ir varėti. Aš variau ir variau vien tik tam, kad galėčiau įrodyti, nes visi su klausimu, nu gerai, fainai, pagimdėjai vieną vaiką, fainai, pagimdėjai antrą vaiką, na, tai kada grįžti į eterį, kada čia projektai laukia, nes aš kaip pastojau su Cecilija, Taigi buvo per du kanalus mano projektai. Buvo pats tipo pikas ir ar tu nebėjai, kaip tu jautiesi tavo vyras stato karjerą, kur tavo motinystė. Taigi čia pagrindinis klausimas. Taip, visada. Labai savo visus resursus į tuos įkvėpimą veikti ir Taip. Daryti visus tuos, ką tu dabar esi pastačius, tu gavai iš to noro, nu, kažkaip, ne, padaryti, įrodyti, atsigauti, Iš pradžių taip. Su Cecilija aš net nieko negalvojau, nes man tiesiog buvo... mano pasaulis, viskas. Aš tikrai nieko nenorėjau, nei jokių auklių, nei nieko. Aš labai be jokios sąžinės grūžaties toliau palaikiau savo vyrą lipdyti tą karjerą. Aš pasilikau su Cecilija, aš nezizdžiau, nebuvau aukos būsenoj. Su Pranciškum aš tiesiog jau, nu dabar jau galiu analizuoti, kad aš tai dariau tam, kad įrodyti, kad aš galiu viską daryti. Kad aš esu irgi visuomenės dalis. Nes realiai vis tiek ta motinystė yra tokia tam tikra prasme nurašoma, kaip savaime suprantamas dalykas. Nors jis yra be proto sudėtingas, jis yra nenutrūksantis nuolatos. Tu visą laiką gi čia. Labai nukainuojama yra motinystė. Taip, ir man tas ir buvo keliamas klausimas, kodėl tai yra savaime. Man atrodo labiau savaime suprantama, kai atsiranda vaikas šeimoje, kad vyras eina dirbti, nes kažkam reikia eiti dirbti. Ir šiuo atveju tu maitini krūtimi, jeigu vyras galėtų tai daryti, o dieve mano, prašau, maitink. Aš eisiu dirbti. Tikrai ačiū ir aš neatsisakyčiau. Bet man labai buvo. Jėzau, jie dabar sutraukė pupus. Tikrai. Tai tiesiog tam tikri, kur tau primetami, vat vėl iš visuomenės, iš senų patirčių, iš kartų nesusikalbėjimo, kaip mes galim lygintis su kitais, kai visai kiti laikai, kitas momentas, nu, ir tiesiog... Iš ko dabar pasikrauni resursus? Toliau tą daryti, nes tu toliau esi labai aktyvi ir viską daraisi. Nes atrodo, nu, žinai, tas buvo iš tokios inercijos, paskui iš įrodinėjimo, kad aš vis dėl to gali, o dabar, vat, iš ko? O dabar iš prasmės. Toksai, kad visi tie projektai, arba kas tęsiasi, šiaip tai realiai ir tęsiasi, tiesiog keičia formą, kad dabar tai virto į renginių, šokį kam per 30, iš to gimė graži iniciatyva, kur yra be proto didžiulė. Aš mačiau pas tave ant sienos šokį kam per 30, ta prasme, čia yra kažkoks renginys, kur jūs kalbėsite, ar tai iš tikrųjų šokiai ir aš galiu ateiti? Ir šokiai, ir dainos, nu labai fainas vaibelis, tai vat kaip mes, vat, ką jūs darot, nu, manau, kad moteriškai didžiai daliai auditorijai, nu tas vaibelis, ta energija moteriška, jinai yra nereali, neapčiuopiama ir
pakankamai sudėtinga įvardinti, kas vyksta. Taip, taip. Bet vyksta tuo pat metu restartas, tu išsikrauni. Tu pasikrauni, tu atsipalaiduoji, tu nekonkuruoji, nes iš esmės, ką visą laiką girdėdavai, jūsų yra daugiau, jūsų yra daugiau, jūs turit konkuruoti. Nes čia žiūrėk, vienam vyrui 5 moteris, čia nu toksai kažkoks, taip, taip. Ir mes viena į kitą žiūrim akiplėšiškai, mhm. Jeigu ten, nu ką, žiūrėkia. Su trim plaukais. Su trim plaukais. Duos, rai. Nu čia žiūrėk, didinis pasikėlimas. Kvatoja jinai. Aš jau dabar daryčiau tą pipipiu. Kas ten? Karma. Taigi čia, nu, bajeris. Taip, taip. Tai vat taip. Apie tą ir tenai ir bajeris, ir viskas vyksta labai visko daug, ir tai transformavosi, nes keičiasi, nes buvo tikrai prieš kokius 7 metus tie renginiai buvo ir su ašarom, nes jie keičiasi, nes aš keičiuosi. Taip, taip. Tai tuo pačiu... Tai tu iš meilės dabar, iš to resursas pas tave yra visiškai meilės pripildytas ir noras dalintis. Taip, ir tai dalintis ir atsigryninti. Ir tom patirtim ir visą kitą. Jo, ir ne tik tai duoti, ką visi sako, kad tu tik tai duodi, bet iš esmės, kad kai tu iš tikrųjų matai to prasme, o dabar jau po 9 metų tos visos praktikos patirties ir šitų unikalių renginių ir tos bendruomenės subūrimas, dabar jau man duoda tokius grįžtamai tokį... 9 metus čia daug yra. Ir net iš tų pačių, žinai, moterų, kuriuoms padėjau, jos atsidarė 2 dienos centrus. Tie visi vaikai, kurie serga, jie užaugo, jie keičiasi, kiek įmanoma. Ir tu palaikai tą ryšį, nu tiesiog tokie paprasti, žemiški, bendražmogiški dalykai, kur netgi buvo tai primetama, kai tik tai pradėjau tą iniciatyvą. Nu, čia pagirūnė, čia negali, nu čia netikra netiesa ir toks irgi pasimeti, kad... Tavim netikėjo? Kad tavim, ne tai, kad netikėjo, bet tiesiog, nu, tokie vėl štampiniai pasakymai, kur net nepagalvojo žmogus, ką pasako, kai tau tai jautru, kai tau tai yra iš tikrųjų... Taip, taip. O kai tau buvo jautru, supranti, aš tavęs, čia nežinau, ar aš tavęs esu atsiprašęs už tai. Ką padarėjai? Eik, tu neprisimeni? Ką patirėjai? Reiškia, tave taip užblokavo smegenis, kad tu net... Jo, aš žinok, išmokusi esu. Aha. Aš nes labai... Jinai išgyvena tą tokį, žinai, skirybinį momentą, įsivaizduokit. Ir mes atvažiuojam filmuotis, pastatė Vidmantą į filmą. Ten mes turėjom, nu, tokius mažiukus epizodukus ten tuos. Ir suprant, laukė stovim vasarą. Aš su Nagliu ir su ten Kalinkinu, gal ten mes... Žodžiu, kažką žvengiam tokie visi, tokie ta. Ir supranti, ir aš visą laiką nuo pat visiškai tokios mergičkos pažįstamos mes esam. Ir kai mes su tavim susitinkam, kai visą laiką būna, žinai, taip. Ta. Ir supranti, ir mes, pavyzdžiui, galim nesimatyti ilgai, bet mes susitinkam ir mes atrodo, kad mes jau 100 metų pažįstamos. Bet ką tik baigiu šnekėti. Žinai, ir tiesiog pokalbį. Ir tiesiog norėjau pradėsti. Po 5 metų. Ir tada aš, supranti, ir aš kažkur tai girdžiu, sklando kažkoksai, kad tipo stonkai skiriasi, bet aš galiu, ne, nesąmonė kažkokia, čia tokia, ir jinai ateina. Ir tu tai ir aš ant viso garso. Žiūrėk, Indrė, tai tipo, tu skiriatės, jūs ar nesiskiriat, kas čia vyksta? Aš nesimenu. Ir tada aš matau Indrės veidą tokį, kur jinai aš jos tokios nemačius, ir taip, ir aš suprantu, kad tai dabar yra tas skaudusis momentas, kai net, ta prasme, net nesinori, nu, žinai, ne, nu, matai, mes kai netgi, rimta, kai nesinori apie tai ne, bet ir tai, mes net ir tokius žinai, dalykus padarė, tokius kaip, o, nes pagal kitų žmonių pavyzdžius, tu imi ir taip, net nežinau, tokius tam tikrus, nu, nežinau, atspirtinius taškus, pavyzdžiui, man nereikia pažinoti žmogaus, kad man reikėtų ir aš galėčiau pasidžiaugti už jį, kad ten, nežinau, šeimos pagausėjimas, vedybos, man faina, nu, toksai geras jausmas, arba kažkam pasisekė. Ir ten, tarkim, jeigu ten skirybos, netektis kažkokia, arba nepasiseka versle, man liūdna. Ir man atrodo, kad tai yra normalu ir dabar ta normalaus arba nenormalaus pozicija yra iškraipyta. Nes tikrai aš esu ir girdėjus iš to, kad ten per anksti gedi, niekas nežino, kiek aš gedėjau. Niekas nežino tiek, kiek skauda. Ta turi pasakyti, kad aš esu įvardžiusi, kad tai skauda, kad tai yra labai sunku, tai yra beproto sudėtinga.
Ir kad tai ir toliau yra sudėtinga, tai. Be proto sunku ir be proto skaudu. Ar mažiau skauda, nu, tipo, vis tiek randas lieka ir jis liks visą gyvenimą. Tai, labai tai, prašau, kad aš taip... Aš žinok, nesinu, nes tu ne viena, bet taip, aš tikrai tą laikotarpį dėl to du mėnesius išvažiavau taip, ir skidau čia... Klausykit, jeigu taip sąžiningai, tai skirybos, pavyzdžiui, man visiškai nebeaktualios. Pravažiavom, bet vestuvės naujos, man labai įdomu. Tai man irgi labai įdomu. Tai dėl to, kaip ten bus? Taip pat aš tau grįžtant į tą čia, visą tokią atsilipdumą. Jau tokia. Aš, čia jūs vėl nesupratot mano bairio. Sakau, man aktualu naujos vestuvės. Tai kada tavo vestuvės? Tai mano kada dar tavo vestuvės? Man dar nepasipiršo, bet man labai įdomu. Tai tu pasipirškau. Aišku. Ačiū už idėją, aš jau tą nuklausiau. Tik aš to žiedelio neketinu dovanoti, bet... Nieko. Bet žinok, fainas, labai geras jausmas. Ne, aš kokių barterinių kulionikų. Štai gal parašys komentaruose, rašykite. Nu, aš galiu įsivaizduoti, kaip Vidas sureagavo, bet nu, aš galiu įsivaizduoti, nes nu, labai fainas žmogus, labai jautrus ir visi kita. Bet nu, vis tiek įdomu, kaip sureagavo. Nu, toksai, kas yra juokingiausia, kad tu ten planuokis, aš iš tikrųjų esu ta, ir kaip jau ir prieš filmavimą minėjom, kad mes galėtume įkurti įmonės staigmenų sugadintoje, aš tiesiog tokia, kai būnu laiminga, aš tiek neįsituriu ir aš turiu pasakyti. Tai aš jau tą žiedo gamybą pradėjau derintis iš gerokai anksčiau. Kaip pirštas išmatavai? O dieve, kaip sunku. Su moterim yra žymiai lengviau, nes tiesiog jis paima, nes aš turiu daug žiedų. Kaip tu vyrui paimsi aha, ir išmatuosi. Mano taktika buvo tokia. Siūla. Ką tu darai, ko tu siūla? Ne. Yra tie tokie metaliniai žiedų matokliai, kur atitinka. Taip. Aš nuėjau pas žiedų valdovą. Tai, tas pats folderis. Ir pasiėmiau, nu taip jau iš akies mes abudu nusprendėm, koks turėtų būti dydis. Aišku, tas dydis man buvo ant liukso. Aš tą metalą nešiojau savaitę, kad Vidas priprastų, kad aš esu su tuo metalu. Ir kažkuriuo tai momentu, nes jis man sako, tai kaip žinai, kai nugeria vat vyrai, arba prigeria, nulūšta, sakau, Vidas negeria. Niekada. Nu, tai tada, jo, žiedų valdovas, tada patarė pamatę. Tada sako, tai tada uždėk jam tą žiedą pamatuok, kai jisai miego, sakau, jisai miega, kaip šuns miego. Aš pasikrutinu, mes net užmiegam vienoj pozicijai, apsisukam vienodai, aš pradėjau suktis, mes sukam ir vienodai. Miegant be šansų. Neįmanoma. Ir kažkaip taip ištaikiau tokią progą, kur mes ten būnam. O taip šikui batą, kad tik neįsiduoti. Ir tokia sakau, plembas kažką čia tą žieduką, čia jo tą žieduką, taip žinai, Lemas, man taip baisu, kad jis nukris, sakau, davai tu palaikyk man žiedus. Ir aš jam noriu tą žiedą. Taip tokia. Jam šitą užmaunu ant mažo prišiuko ir tą taip maunas ir galvoju, dabar pažiūrėsiu. Ir jisai pasiėmė tą žiedą ir kažkur nu, užsidėjo. Ir aš tokia, kur užsidėjo? Ir jis užsidėjo ant šitos rankos, ant kairės rankos. Jo. O tau reikia dešinės, kad būtų? Nu, šiaip ką žinau, pagal vėl visas kažkokias tradicijas. Bet ką padarysi? Užsidėjo žmogus ant kairės. Tai ir pagamintas žiedas tiko ant šitos, bet ant šitos netinka. Nu, taip ir žodžiu. Bet šiaip taip, labai nu, fainas toks azartiškas jausmas ir mes anai, po mano gimtadienio pasilikom su draugais, buvom prie jūros. Bet tu jam pasakai, tokia... kad sakai, čia nais buvo tas, Ne, nieko aš neįsidaviau, tiesiog durnai, ne, aš pamatavau tiesiog, kad pradėtų gaminti jo dydžio tą žiedą ir mes, žodžiu, būnam prie jūros, prikepiam kartu, taip, su muštiniu ir aš jau mintysiai, jau viskas, čia saulė leidžiasi, jau labai romantiškai, aš nieko nebegirdžiu ir tokia, tikrai, on mano veido čia, ačiū tėveliui, tiesiog viskas įsitransliuoja ir aš jau ten nieko nebegirdžiu, aš tokia, eina meilė ir jisai ta, tiek valgo tų kaštų sumuštinių ir aš tokia, a tu baigsi valgyti, einam, noriu tau pasipiršti. Ir iš tos inercijos mes čia einam, aš paėmiau jam už rankos, mes taip einam ir taip, ką tu čia darai, kodėl mes čia einam? Ir aš tokia, baigusi čia, bus čia mintysė. Nes jisai labai gerai jaučiasi. Nes aš negaliu nieko pasakyti, nes tiesiog jis sudas jisai, tu man pasipirši ir aš tokia, ja. Ir aš tokia, ja. Tada atsiklaupiau, tada jisai atsiklaupė ir praklupėdami, žodžiu, dar kartelį viską nuo pradžių, taip nuoširdžiai apie tą draugystę, santykį, kuriamus dalykus, tai, nu, man atrodo, toks labai... O kiek kamerų buvo?
Ne vienos. Ne vienos. Labai fainai. Labai fainai. O kaip švesit? Kur švesit? Nežinau, tai vat grįžtam vis, man atrodo, tos valandos mums ir neužtenka įsigryninti. Tai kol mes įsigryninsim tą dalyką, nes ką ir pasakau tą momentą, kad ir be žiedo aš jau jaučiausi. Ir aš jį vadinu vyru. Ir aš vadinu mūsų šeimą šeima. Ir man atrodo, kad nei bažnyčia, nei kažkokia šventė trijų dienų, ar keturių savaičių, ar išskridimas. Aš tą jau turėjau, aš buvau bažnyčiai ir kažkaip net ir dabar yra taip ganėtinai, tu visai kitaip klausai, ką šneka kunigas, negu kad ten, greičiau, nes norim šiasi, varom į gyvenimą. Visą laiką bažnyčiai vyksta draugų ar ten, va, sesers buvo vestuvės, tai... Man kiekvienas žodis yra kaip, aš tik apsiverkiu, man dėl to, kad tą giluminę supranti, tą... Tik taip po praėjus ir taip. Arba esant tam tikrame taške, tai man atrodo, kad kažkada tai jos bus, bet aš pati suprantu, kad aš... Geras, jūs neturit nei datos, nei termino, nieko nesimakė. Ne, mes turėjom kažkokią tai datą, kažkokią tai termino, kuris virto kaip kažkokiu tokiu, vėl pasigavom save, susistabdėm, vau, nes kiekvienas po labas, kada vestuvės, ir tada sakau, o čia nebus ta virtinė, kada vestuvės, vėl išauksim į tuos pačius kitų žmonių bėgius ir man tai nieko nekeičia. Aš kadangi niekarto neištekėjus, tai... O! Tai man yra iš viso... Jaučiu, kuo toliau, tuo labiau aš... Norisi. Nenorėčiau. Va. Nenorėtų? Ne. Bet tikrai, dėl to suprantu tą, Tiesiog... Ta, va, šita... Ta, prasme, niekas niekada manęs nespaudė. Nu, čionais tame. Aš labiau spaudžiu. Ai, Jėzus Marija, nu reikia dar kažką padaryti, matyt, nepilnai, žinai, verta esu. Kad nesiperša, vis dar kartą visko nusikirpsiu. Taip, dar kartą grįpsiu. Atsiprašau, tau net nepasipiršo? Ne. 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 Įsivaizduokit, kokio bjaurumo moteris. Kokio fainumo. Nes ne, aš to išteisinsiu. Gerai. Aš manau, kad tau ne vienas vyras nepasipiršo, nes tu esi tokia unikali, tokia charizmatiška. Kad jie bijojo. Kad jie bijojo. Tau netinkama žieda įteikti, kad būtų per prastas, nes tu tokio lygio deimantas auksas, kad ne vienas deimantas palauk dar nebaigiau tau savivertę kelti dar, varyk. Ditirambai. Jo, kad ne vienas deimantas, kuris yra įperkamas, atstotų tave ir tavo charizmą. Mano charizma tai pagurklė. Mano tai čia yra, nežinau. Man dėl to gerai ir toks žiedukas. Ne, iš tikrųjų, tai jo, svarbu, kad būtų va, tas gražus santykis, kur pas jūs yra. Aš tau turiu dovanų. Aš tau jau įteikiau. Taip. Tu taip jau, aš jau įteikiau. Nes man taip jau reikia. Taip. Ne, negaliu patikėti, čia yra kažkas taip, panašus. Taip, čia yra, aš myliu save apie tą priminimą. Aš žiūriu tavo bizoną, tą džempą ir man seilės varma. Aš galvoju, save. Man jau jo ir reikia. Ir tu ištrauksi tas skaitikas dar parašytas slapčiausioj vietoj. Ten, kur tave retai kas pabučiuoja toj vietoj. Mane kur pabučiuoja? Va čia va, retai kažkaip vyrai susipranta pabučiuoti. Oho. Didelė širdies ir šypsino savininkai. Net, čia vardinės. Taip. Negaliu patikėti. Čia vardinės. Negaliu patikėti. O Dieve. Kaip ačiū. Tai atsiminktų, niekam nieko neprivalai, tu tiesiog gali. Tavęs neprivalo niekas vesti. Net šito nėra prašta. Bučkiai nuo tavo. Mamesitos. O, my God. Nu kainė, tu kai nusirenki iki pusės. O, geras. Nusirenki iki pusės. Aišku, tikrai žiūrėk. Įsivaizduokit, buvau šį savaitgalį su sese ir mes per dvi naktis, per tris dienas niekart nesusipykom. Čia yra mūsų rekordas. Ir jūs vaizdote su sese? Taip, mes, pavyzdžiui, praeitą kartą važiavom pailsėti, pasibuvom ir važiavom į Preilą. Tai viskas buvo gerai tas dienas, bet grįžtant visą kelią iš Preilos į Vilnių tylėjom. Jau buvo susipykusios. O kur dabar buvote? O dabar buvom viešbutį Pušynė. Tai čia Birštone. Čia Birštone. Čia mūsų draugai. Aš, bet jūs neįsivaizduojate, ta prasme, dabar skambės viskas labai pagiriančiai, bet
aš tikrai, mes su sesė visą laiką mėgstam kažkokius tokius, nu, vau, wow, kur labai viskas, labai komfortiškai viskas. Ir jau mūsų, pro mūsų kelias jau nepraeitų nei vienas kažkoks toksai dalykas. Ir aš, mūsų producerė žino, aš negaliu kalbėti apie to, aš galiu kalbėti, bet jai gali netikti, jeigu man kažkas netinka, nes aš tą pasakysiu. Jėtirė. Tu žinai tą. Tai kaip su pušinė? Su pušinė, žinok, nes aš irgi važiuosiu. Ten yra, man atrodo, uždėtos 4 žvaigždės, bet ten aš dėčiau 6, nes nieko nesiskiria nuo apskritai pačių prabangiausių viešbučių. Ten yra atvesim jūsų vestuvės. Jūs, bet žinokit, jūs neįsivaizduojat, kokio jaukumo yra kambariai. Ten yra, atrodo, namas, toksai, nu, tipo, nu, kaip namas. Iš kelių dalių, bet mes tenai su sesė pasiklysdavom. Nes ten yra visko, ten yra, ta prasme, yra dvi pirtis, yra džekuzis, visas kampas spa, nuostabus persirengimo kambariai, ta prasme, paskui masažo kabinetas, kur yra tokia wow. Skanus maistas. Gerai. Ne ta žodis. Patogios lovos. Ne, wow. Ta prasme, patalinė aukščiausios klasės. Lovos kambariai, tu eini į kambarį ir tau noris ištirpti. Mes su sesė esam tokios, nu, tokios įtampinės. Nu, aha, gerai, nu, išgerkime biškelį vyno, žinai, ir taip tokios, žinai. Įtampoje. Tai mes sėdėjom tam viešbutį, atneša ten pizza, yra kepama tokioj specialioj krosnį, kur, tu atrodo, esi Italijoje, pačia ta tokia itališkiausia, kokia seilės, tai varba. Visus, faktiškai, nu beveik, visus maistus išbandėm. Jūs neįsivaizduojat, kaip skanu. Gerai, jau, ten dėl tų lietinių suvariškį, ten, nežinau, kad pametėm galvą, tu visiškai. Rimtai. Sakė, specialiai žmonės ten važiuoja, būtent šitų lietinių suvariškį. O, yra gausio, aš esu vaikam, ekspertė. Vaikams, gerai, vaikams, meniu yra va toksai per visą o, lapą. Labai patinka, aš esu vaikų su... meniu. Tai, taip, tai aš irgi žinau, kad ne... mes susiesi irgi ten vaikšką meniu išragam. Visą. Baseinas? Baseino nėra, bet mes su džekuzi, mes dviese, su trim vaikais, mes tenais, jie vaikai plaukiojo, mes sėdėjom, pakaitomėjom į pirtį, žodžiu, praleidom taip, nu, nuostabį laiką. Ką reiškia geras maistas, nes tikrai matosi ne tai, kad su meilė pagamintas močiutės, bet yra labai profesionaliai padarytas ir ne iš restoranintas toksai, kur žinai būna su tais. Nu, kur tu nejaukiai jautiesi, atvažiuoji palisėti, bet kitas dalykas būna, kai išlaižytos tos vietos. Jo, bet žinokit, kitas dalykas personalas. Nu. Kokia pamaina? Aha, reikia užtaikyti. Aš žinai, buvai toj pamainoj, kad tas Europos čempionas buvo masažuotojas, ten yra kažkoks Europos čempionas. Ne, ne, aš buvau pasaulio čempionas. Tu gal eisi pas čempioną, bet mes su sesė labiau mėgstam moteris. Ir mums masažavo tokia ajurvedos... Nu, niekaip nesuprantu, kaip galima savo noro pasirinkti masažuotoją moterį. Nu, niekaip tikrai. Iki širdies nesuprantu, savo noro eiti pas masažuotoją moterį. Rimtai, aš jums sakau nuoširdžiai. O nėra, kad nejaukų pas vyrą? Ne, tai rankos. Jinai, žinai, vyrai visai dabar. Kitaip, atsiprašau, kad nuo ginekologo iki masažuotojo. Ne, ginekologas, nu, visiškai kitaip, tai saklausiu iš esmės. Tai per stipru, ne, ne per maloniai. Man malonu, aš tokiai, žinok, malonu, aš tokia jau stadija ir gyvenimo tokia, kur mane lies. Aha. Tiesiog lies ir man gera. Tai va, tai tu buvai pas moterį ir patiko. Ir žinokit, ir kokia moteris, wow, aš... Pirmą dieną atvažiavom ir ten, ai, man sutapo filmavimas, čia yra neįtikėtina. Įsivaizduokit, susiplanavom savaitgalį Birštone, susesė, viskas, okei, okay, jau čia toj važiuosim. Atsidarau rytojus planuoti filmavimas. Nu viskas, sesiai pasakyt, kad planas aha, atšauktas yra košmaras. Jau susipykot, ja. Čia yra šakės. Ir aš jau jai skambinu, bet galvoju, nu gerai, pasižiūriu, kas ten per planuoti. Atsiverčiu, žiūriu ir negaliu patikėti. Į Birštoną išvažiuojam 7 valandą. Ai, filmavimas. Filmavimas Birštone, 400 geras, metrų kitam viešbutį, ta prasme, filmavimas sutapo šitai. Wow. Ai, tarp kitko, šitą ajurvedės, šitą ajurvedinį, šitą masažistę, mes su jie tokius temas pravarinėjom, ta prasme, jinai išmano, wow, ta prasme, vien pasiejavę. A tu nemėgi per masažą? Aha, aš irgi, kokios temos su masažuotoju, tai tam reikalingas vyras. Dėl to, kad vyras, pasižiūri biškį ir tada sakai, atsiprašau, aš iškeraliu.
Aš mačiau, kad atsiprašau, ir apsivertė ant nugaros ir čia kažką masažuoja. Tau patiks. Na, aš irgi čia tokie apie man, kai apsimetu, nes yra tikrai masažavė ir ne vienas vyras mane. Tai aišku, apsivertė ant nugaros. Nu, ta prasme, tai su kelnaitėm. Bet vis tiek iš pradžių, aš labai negaliu net užmigti, nes tada, žinai, prie moterų galiu, nes kur galvoju, ne, tikrai neužmigsiu. Tas būna, kur pabundino savęs ir tada netgi būna ant tie, kur net, kur jau galvoji, kad pabudai, bet ne dar knarkteli kartelį. Va čia tada yra geras masažas. Su vyru yra šiek tiek kebliau, man tokia galvoja, o kaip jam įdomu, aš pradėjau analizuoti, ką jisai jaučia, ar jisai taip žiūri kaip į darbinę, kaip jisai žiūri man iš viso, kaip į mėsos odos kažkokį šmatelį, kurį reikia paminkyti. Bet tai tada kas su jo negerai, ne? Geras, aš daug minčių turiu ant tos lovos masažavimo. Rimtai. Taip, man yra daug klausimų. Ne, vat jeigu, pavyzdžiui, esu, nu, ta prasme, su privačiu vyru, nu, su kažkokiu, kuris ten mano gyvenime kažką reiškia ir domisi, tai aš galvoju, kaip aš jam. O kaip masažistas, aš galvoju, va, kaip gerai, visiškai atsipalaiduoju, man nerūpi, kaip aš atrodau, nes aš kito būla, va, tos rankos, man leidžia taip jaustis, ir tada man labai... Tai va dabar, su sesė žiūrėjom filmą, prisikrovusios ten skanumynų, ir žiūrėjom filmą per teliką tenais, kol vaikai ten vertė viešbutį, bandė nugriauti, jom atsiprašyti, bet sakė, jūs nesukit galvus, jūs atsipalaiduokit, tai žodžiu, ir žiūrėjom filmą apie masažistą, žodžiu, užsakė vieną draugę į masažą, ir tokį keistą tokį. Vyras masažistas, nusimovęs kelnaitės, visiškai nuogutis. Keistas, tada tikrai masažas kelias. Bet jis toksai nušviesėjęs, toksai, žinai, kur labai jokinga scena. Nušviesėjęs. Šit, jinai guli ant pilvo, ir žinai, taip guli per tą, žinai, irgi ten filmuoja, žinai. Ir jinai, ten visą tirtą, žinai. Ir jinai sako, tu mane lieti. O jisai, va taip, rankom virš kūno, sako, mano aura tave liečia. Išvengiat? Šiauriai. Paskui jisai pasikabinės skraidės užpakalį, lėti juos užpakalį. O Turkijoje domina. Labai jokinga. Domina. Turkijoje vieną kartą duojami masažą. O dieve, Turkijoje. Paklausykit. Bet paklausykit, kokia istorija. Aš nuėjau masažą, buvo nuostabus, nuėjau mano draugį. Pas tą patį masažistą buvo nuostabus. Ir mes buvome kelionėje abi su kūdikiais. Ir turėjome vieną auklę pasiemusios tiems kūdikiams. Ne, lietuvė. Galutinai, mūsų savą. Mūsų onutė buvom pasiemusios ir pareina ta mano draugė iš masažo, sako, sakyk, ką nors onutė. Sako, ne, o ką? Mano draugė sako, onutė, jeigu jum atrodys, kad jūsų kelnaitėm, tai tik jum atrodo. Nu tai kaip išgazdino moterį. Nu bet jai patiko masažas. Tai va, o tu ką? O ką? O girdysi, kaip norėjau visąjį. Nu, bet geras masažistas taip ir padaro, tai geras, kad tu tik galvoji, kad tu su kelnaitėm. Iš tikrųjų visur masažuoja. Man buvo vienas masažas, kur aš jautausi, kad mane naudojasi. Bet vat, o jesu, buvo. Aš bijau prasimerkti, aš sustingau, kaip nežinau, kai būna vat, moteris sustingsta ir nieko nebegali padaryti. Aš pragulėjau visą iki... Jo. Rimtai. Taip. Ne, bet yra tas, kur vidinė šlaunų pusė, kur tu varai. O ką reiškia, tavim naudojosi? Nu, jauti, kada masažuoja, o kada nemasažuoja. Jauti. Tai ką, jisai save masažavo laisvalaikiu? Ne save masažavo, bet jisai nu, tas palietimas yra visai ne tas. Nu. Ir ne ten, kur derėtų. Nes yra kitos ribos ir zonos, iki kur tau reikia eiti ir masažuoti. Čia, žinai, čia ne visur. Nu, tu pasakai, žinai, esam, daugybė mes masažą esam patyrusios. Bet jei tai kas... Turkai ten, žinai, tave už kojų pakelia tas putas. Ham. Asta atsigula ant masažo stalo. Girdė, Asta atsigula ant masažo stalo kojas taip... Kaip gėlytė, ne? O tu toj Turkijai buvai, kur ta raudona vėliava, ar tu kitoj Aš toj Turkijai buvau. Tik jie bijo, bet kiek išgazdinti turistą. Nieko jie nebijo. Nieko jie nebijo. Asta, nebe, nu, tai žinai, kiekviena turim gal savo kažkokią ribą. Gal tave bijo išgazdinti, nes tu vyresnio šios moteris. Ne, tai kaip tik vyresnės sunku išgazdinti mažutę. Tai jo. Nu jo, bendrai jo. Taip. Čia to, kur palėtė ir jau susikaušęs, aš gulėjau. Tai... Nu, vienu žodžiu. Tai va, vėlgi netgi grįžtant ir prie tos NN temų, tai yra jau labai, atrodo, viena tema, bet kaip individualu, kiekvienas...
Taip. Kažkoks netgi masažuotojas. Mums turim pagal savo išgyvenimus vertybės ir kažkaip ten taip. Viena yra faina, kitai nefainai, kitai grubiau. Tai vat bužiniai yra ir vyras, ir moteris. Tai jeigu man įdomu visą laiką kalbėti, nes aš einu į masažą, man nereikia, kad mane ten tik tai aliejais išteptų. Man yra svarbu. Taip, turi būti masažas. Ta prasme, kūnas labai daug kalba. Jeigu tu nueini pas profą, jis tau gali pasakyti, kur pas tave, kokia įtampa. Taip. Pavyzdžiui, šita vat, specialistė man pasakė, iš charakterio kokias aš savybės turiu, kaip įmanoma jas keisti per kūną pokyčius daryti. Man labai įdomu šitie dalykai, nes tu iš to žmogaus patirties, ką jis žino žinias apie kūną, labai gali daug pasidalinti ir paskui, ta prasme, kur atpalaiduoti, dėl ko susijusios šitie įtampiniai dalykai, su kokiam emocijom ir visa kita, tai labai įdomu. Tai ne, tai reikia, kad papasakotų. Aš tai nenorėčiau, kad papasakotų. Aš norėčiau, kad man panaikintų, aš užsimerkiau, panaikino mano problemas ir aš išėjau, man taip patinka. Nes kai man to da namų darbų, dar ten darykit. Ne, arba tiesiog ta pat juntama įtapa, nu, a ne. O tai. A, ne, čia juntama. Nu taip, dėl to ir atėjau, gal galite jį išminkyti. Taip. Aš irgi nelabai mėgstu šminkėtis. A, ne, aš tai mėgstu. Ne, ne, aš noriu pamiegoti. Merginos, dabar kad jo, nepamiegokim. Pažiūrėkime, aš turiu, žinokite, jums parodyti vieną video medžiagą. Aha. Aš vėl buvau Kaune. Tu žinai, buvo ko aš važinėjau Kaune. Ne, ne, išginai ten... Tu nieko nematai? Aš matau. O, tai va, aš vėl buvau Dermasurgic klinikoje Kaune. Ir šį kartą ne tik man darė visokių gerų procedūrų, bet aš pakalbinau plastikos chirurgą Saulių Vikšraitį. Ir aš labai kviečiu jūs pasižiūrėti, nes mes kalbam apie tai, ar tikrai jau dabar yra tokių dalykėlių, kurie gali pakeisti net chirurgiją. Nebereikia. Pakeisti. Nu, ta prasme, nebereikia. Nebereikia su siuliukais. Ne, ne. Ir nebūtinai gali pilnai pakeisti, bet aha. Štai dabar profesionalo nuomonė. Žiūrim į ekraną. Aš išmėginusi ir labai besidžiauginti vieninteliu Lietuvoje endolift lazeriu. Šiandien atėjau konsultacijos pas mikrochirurgą Saulių Vikšraitį ir noriu... Sveiki. Labą dieną. Noriu jūs iš karto klausti, ar tiesa, ar mitas, kad endolift lazeris gali pakeisti plastinę chirurgiją? Ne, tai jisai nepakeičia, tik tai papildo. Tai matot visada moteris... Ir vyrai ieškojo grožio, nori išlaikyti. Ir vis jaunesni ir jaunesni žmonės ateina į plastinės chirurgijos kliniką. Ir kitą kartą tos mūsų operacijos yra per didelės, per grubios tiems jauniems žmonėms. Ir dėl to yra tokia tarpinė grandis kaip lazeriai. Lazeriai tai yra įvairių jų grupių ir vieni lazeriai tai veikia odą paviršiškai ir per tą odos pagerėjimą mes matome veido pokyčių pagerėjimą. Endolifto lazeris tai yra intervencinis lazeris, kuris jau yra chirurginis lazeris, kadangi jis eina jau giliau. Į odos sluoksnis ir veikia hipodermą. Ir jo veikimo pobūdis, kad jisai degintamas hipodermos esančius riebalus, jisai suskatina kolagenozę ir tuo metu pasitraukia odą. Mūsų operacijų mes veikiame kitaip. Mes ką? Mes veikiam kontūrą. Tai jeigu yra skruostai nukritę, tai juos reikia paimti ir pakelti. Tai mes tai ir daro chirurgiškai. Arba kitaip būna, sakysim, raiščiai, veido raiščiai. Mes dirbam gilesnės susluoksnės, veido raiščius patentam. Ir jeigu, pavyzdžiui, lazeriai, ką jie daro? Jie sutraukia odą, kiek turi, kada per kolagenazę, kada kolagenas vystos, jisai sutraukia odą. Nu, tai, sakykim, limituotai, nu, kiek jis gali sutraukti, pusę centimetrą, centimetrą. Mes, kada darom operacijas, patempiam odą, odos, nu, mažiausiai mes patempiam 2,5 cm. Bet šiaip nuo 2,5 cm iki 4. Tai mūsų yra, nu, kitaip sakant, mes veikiam ne odos kokybę, o veido ovalą. Tai jeigu yra, sakysim, žmogus su dideliu pagurkliu, jeigu apatinė veido dalis nėra ovalo, nes pasidaręs veidas kvadratas.
mes tada atkeliam tuos audinius, išjaustom, išsirbiam riebalus. Jeigu reikia, seilių liaukos yra po žandikauliu, tas seilių liaukas kitą kartą sumažinam arba prispaudžiam su siūlais ir patempiam audinius. Tai mūsų, žinot, yra kitokia. Tai yra visai skirtingi dalykai, lazeris visai dalykai, nes, chirurgo darbas. Nes, pavyzdžiui, jeigu bus, įsivaizduokit, kokia nors moteriškė, kuri važinėja su Harley Davidson ir bus visa susiraukšlėjus, jo endoliftas nepadės. O motociklas kažkaip įtakoja raukšlėjimąsi? Tai, žinot, tai yra vėjas, oras. Na, taip, pasipriešinimas. Nu, suprantat, yra emocijos jau visai kitokia. Nu, sensta žymiai greičiau. Geros emocijos iš principo gerai, tai turbūt nedraudžiat, ar ne, jų taip, ir žipsotis. Gydytojau, bet jeigu atėjo pas jūs, na, per jaunas, kaip jūs sakot, žmogus dar tokiom stipriom procedūrom, kaip net ne procedūra, o operacija, jūs pasakot, tau dar užteks lazerio, ar sprendžia iš principo vis tiek pats pacientas viską? Nu, aišku, pacientas sprendžia, bet mes patariam. Ir sakysim, dažnai yra tokių ribinių situacijų, kada žmogus jau kreipiasi, pavyzdžiui, dėl po akių riebalų, jam išriškėja tie riebalų maišeliai ir jis ateina. Tai aišku, yra ribinė situacija. Jeigu tie maišeliai yra atsiradę, bet veido audiniai skruostai nepakritę, tai aišku, pirmoje vietoje lazeris. Ir aš jį rekomenduoju. Bet jeigu yra audiniai pakryti ir yra skruostai išplokštėję, lūpų kampai nusileidę žemyn ir yra būtent tie riebalai ir višiški, tada jau rekomenduoju chirurginę operaciją. Tai žodžiu, visada žiūrime, nes, nu, kaip matot, kada yra dideli pokyčiai, tada ir chirurgija yra efektyviai. Nu, tada rezultatas geras. Jeigu yra maži pokyčiai ir darysi operaciją, nu, nėra ir chirurgui džiaugsmo daryti operacijas, kai jų nereikia. Tai mes visada patariam susilaikyti ir pabandyti lazerių ir taip toliau. Bet visada yra pacientas, jeigu jisai, nu, kažką akcentuoja, kaip, pavyzdžiui, kad jam netaip svarbu ten odos kokybė, netaip svarbu tas vienas kažkoks maišelis, jis nori bendros, nori žandikaulio linijos aktyvios, kad būtų labai pabrėžtas, kaip dabar, nu, tai tada, aišku, mes operuojam, darom chirurgiškai korekcijas ir visada galim padėti, nes tuo labiau, kada yra tam tikros mados. Šiuo, pavyzdžiui, metu yra dabar labai pabrėžiama apatinio žandikaulio linija. Yra, nu, sakysim, tai... Jūs pasakojot labai įdomiai, kad tą madą apatinio žandikaulio liniją padiktavo būtent socialiniai tinklai, ar ne, ir mėginimas selfintis, taip? Nu, taip, taip. Tai čia, vat, matot, yra, atėna tokios mados ir, aišku, pirmoji vietoj irgi ir mes, chirurgai, nepuolam operuoti, jeigu yra jaunas amžius. Tai, aišku, tada koreguojam injekcijom. Suteikiam didesnį, sakysim, smakrą padidinam žandikaulio kampus, bet jeigu neveikia, yra storai audiniai, storai, didelis pagurklis ir vat suleidė ten tų vaistų už 2000 eurų ir nėra efekto. Nu, tai aišku, tada reikia daryti operaciją. Tai kitą kartą, nu, kaip ir numatom ir sakom, nu, kam jums išlaidauti. Tai va. Kitaip tariant, bendradarbiaujat, ar ne, specialistai tarpusavyje, kad pacientui būtų geriausias rezultatas. Taip, tai čia labai dažnai ir, pavyzdžiui, netgi ir po operacijos, kada mes padarom operaciją ir, va, sakysim, netaip senai grįžta pacientai pasirodyti, kaip jie atrodo, nu, ir viena moteris jau, o dabar netaip senai buvo po 4 metai po operacijos. Nu, šiaip visas rezultatas gerai, tai viskas yra, bet jai reikia palaikymo, bet yra, sakysim, tam tikros vietos, kur, nu, jau galima kažkiek tai paremontuoti, kažką pagerintos, odą sustandyti. Va, tada veikia labai gerai endolift lazeris. Jisai būtent šitą atlieka pastandinimą audinių hipodermos sluoksnėje. Ir dar noriu paklausti apie veiksmingumo terminą. Na, tarkim, aš taip įsivaizduoju, jūs
patikslinkite, jeigu ne taip, bet pagurklis arba nukarė jau skruostai su amžiumi, tokios operacijos. Koks yra rezultato, na, taip prasme, terminas matomumo? Po kiek laiko vėl ateina moteris ir vyrai? Sako, gydytojau, jaunam vėl. Mato, termino, chirurgai niekad nesako termino. Aha. Vienas dalykas, kiek metų pagerės, niekad nesako. Kiek aš atjaunėsiu, niekad nesakai. Nes nu, tu gali apsigauti labai ir čia priklauso nuo daug veiksnių. Kaip gyvena šiltuose kraštuose, šaltuose kraštuose, rūko, naudoja alkoholį, ten saulės, spinduliai, nuo to. Bet šiaip vidutiniškai nuo 8 iki 12 metų kartojimai vyksta. Ir kartojimai, aišku, va, aš turėjau, pavyzdžiui, vieną pacientę, kuri pradėjo gana jaunai faceliftas, aš atsimenu, jai padariau 37 metų, jai buvo jinai, kada mes darėm faceliftą, jinai buvo rūkant ir gyveno... Audringai. Jinai gyveno pietuose. A, saulės. Saulės daug. Ir jau, žinau, pradėjom 307, paskui 45, nu va taip vat kartuodavom kas 8 metus, nes ilgiau nelaikydavo. Dabar, nu kaip, dabar daug pacienčių, va, pavyzdžiui, vieną operavau, esu operavęs po 12 metų, nu žodžiu, 10-12 metų, taip. Bet jeigu yra, nu, tokia būna labai savo reiklus, tai būna, kad ateina ten, pavyzdžiui, ir vokų operaciją kartuoja po 4-5 metų. Nu, tai čia, žinot, daug tokių dalykų, bet šiaip vidurkis taip yra, taip apie 10 metų sukasi. Tas rezultatas. O koks jūsų asmeninis požiūris į tas madas? Na dabar madinga būti be pagurklio dėl selfio, o kita situacija po 10 metų jau gali būti kita mada? Nu, žinot, aš stabiliai nesilaikau tokių didelių madų. Nežinau, kada pradėjau endoskopinės operacijas labai senai Lietuvoje, 97 metais. Tie žmonės galite jau negyvena. Tai ir jas darydavau ir po to buvo prieš tas operacijas, nes taiga atsirado mada leisti riebalus, daryti riebalais korekciją. Bet dabar visi jau persigalvojo ir visą tą kombinuoja, reiškia, daug priemonių pritaiko. Taip ir dabar, sakysim, irgi taip pat, jeigu yra jaunystės kultas ir pabrėžti apatinę žandikulio liniją, tai kaip... Tai čia nėra mada, čia turi būti, nu, toks, jau turi būti pokyčiai, jeigu yra tie pokyčiai, mes galim padėti, jeigu tie pokyčiai per daug maži, tai aišku, čia madų nereik laikyti. Aš jums šiuo kartu dėkoju už pokalbį, asmeninės konsultacijos ateisiu kitą kartą, o dabar tikiuosi buvom naudingi mūsų podcast'o žiūrovams. Mano aš irgi su džemperiu. Geras, bet jinai man parinko baltą. Taip, nu aš tokį jaukesnį ir visą kitą. Čia kodėl man baltas? Dėl to, kad net gaidį pagavau. Ačiū. Mutuoja balsą, žinai. Dėl ko čia sutartys? Jis man baltą išrinko. Kodėl baltą išrinkai man? Ar girdytų? Dėl to, kad tinka. Kokia baltas? Taip, pažiūrėk. Taip, tinka. Žiūrėk, kaip jinai viskas sutartys. Ir pas mane po 10-15, man nieko tampi stilistė. Ir toj po 10-15 ateis mane išleisti gyvenimą. Nu, aš pavyzdžiui, žinai, čia iš to moteriško solidarumo ir jau pabaigai, aš nesuprantu tų moterų, kur tu, pavyzdžiui, grįžti namo, ne, ir esi su bubiu. Ir praėjai 100 žmonių. Nu, ar ne vienas negali ateiti ir pasakyti, kad man bubis. 100%. Tai ateik, nuimk pas svetimam žmogui. Tai. Nu, jeigu matau, kad yra kažkoks siulelis, pukelis, pataisysiu, padarysiu. Aš va taip darau, sakau, nėra krapų. Nu, ir tai klausiu žmonių. Nu, tai va, bet turi, žinai, eiti ir žengti tą žingsnį. Tai aš ateinu ir tiesiog sakau, tau bubis, tau alkūnė purvina, tau... Laktiena iškrito. Tau, nu, tau kraujas bėga iš to. Nepastebėjai, tau kraujas bėga. Ne, gal man bėga, va, dabar bėga. Dabar bėga. Tai apie tą tokį solidarumą, bendrumą ir pradėjimą nuo savęs, tai labai gera matyti. Man tai yra be proto, atrodo, kad nieko tokio nereikia. Tikrai ačiū labai, tai yra labai svarbu. Ačiū, kad tu atėjai, nes mes tą labai vertinam. Aš, pavyzdžiui, nesitikėjau, kad tu atvarysi, nes man tu vis tiek zvezdas, žinai. Nu tokia, kur, žinai, šiaip... Nu, kaip gražiai. Ko nemoku, tu paspausi. Bet tikrai, kaip patinka šitas... Tai aš tau sakau. O kažkokio aš patinus.
Dar viena. Dar viena. Šitą atsistoja, sako. Tai čia prie Ineto, žinok, kaip atrodo mes patimus. Rimtai? Jo, jo. Ar man kaip patiko šitas bairis, sako, merginos, aš to šiaip sušiu padarykis vietas. Jo, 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 nu kai namuose, arba šiaip, bet kai sėdi, kad nesusigarankšliuotų, tai toks su šaunuolė. Tai vat. Tai vat, sakai, kad visai fainai tave paliesti, tai aš labai padaryti tave. Ačiū, labai. Tikrai labai ačiū, Indrutė, kad atėjai. Tu kai žiūri, žinai, kad veido ne. Nori gėlių? Noriu. Mūsų draugai, verkio gėlių turgų. Kurių daug aš noriu? Mažyčių, didelių? Didelių. Didelių. Mano dideli namai. Dideli žandai. Didelė širdys. Kokia lapai? Didelė. Pagalė puokštė. Ne.